Kolegos taip tikrai nepavadintų manęs, bet turint omeny, kad Da Vinci buvo įvairių sričių labai gilus ekspertas, tai galbūt tam tikrą prasme galima taip vadinti. Bet Mona Lizos tikrai nenupiešiau. Tai duomenų analitikas dirba su didelių duomenų kiekio analizavimu ir bando bizniui pateikti kažkokias išvadas ar padėti atsakyti klausimą ir spręsti problemą. Tai pavyzdžiui, galėtų būti, kai turime susitikimus su klientais ir po šitų susitikimų klientai gauna apklausas apie tai, kaip jie patenkinti mūsų darbu. Ir skirtingi padaliniai banko tada gali daryti kažkokias išvadas, kurie geriau atlieka savo darbą, kurie prašiau ir mokytis iš gerų praktikų. Tai čia galima išskirti kelis dalykus. Pirmas būtų loginis mąstymas. Reikia labai gero loginio mąstymo tam, kad suprasti, kaip maži pokyčiai daro įtaką dideliam vaizdui. Antras dalykas tai būtų gerai komunikuoti. Tai, ką mes atrandame iš duomenų, tai reikia gerai perteikti mūsų kolegoms. Ir trečias dalykas būtų, tai kadangi mes darome produktą, kuris yra ataskaitos ir vizualios, tai reikia šiek tiek ir dizaino suprasti, galima sakyti, turėti akį. Tos išvalgos ar tendencijos iš duomenų, kurias išgauname, dažnai yra tik dalis, kaip įrankis kolegoms spręsti ir priimti tam tikrus sprendimus savo darbe. Tai reikia žiūrėti ir bendresnį vaizdą ir žinoti, kaip įtaką daro kiti makroekonominiai dalykai ir ne tik mūsų ataskaitos. Mūsų komandoje analitikų yra 14, bet banke tikrai jų yra šimtai. Mes aštuoniese dirbame čia Vilniaus ofise ir turime 6 kolegas Danijoje. Darbus dalinamės pagal skirtingas banko veiklos rytis. Tai yra asmeniniai klientai, maži verslai, korporacijos ir institucijos, tai kiekviena iš šių sričių reikalauja specifinių žinių, todėl mes dažnai prie projektų dirbame keliese, kad dalintumėmis žiniomis ir esant reikalui galėtumėm pasikeisti atsakomybėmis. Ir mums darbas nuotoliniu būdu tikrai nebuvo didelis iššūkis, nes daug bendradarbiavome su kolegomis Danijoje.